Let's get up for 10 minutes. Да бъде рам. Бе, да я шим пинкас. Пожирайсим ар išėsime ništėm tik 10 vakaro ir tvarkydys režimą. Trent said I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. Tik vakar atsiminiau, kad šiandien susitaręs pusė 9 ryto susitikti Kauno dienoje. Pasiimsi interviu iš manęs, tai šiandien. Ok, kelmės anksti. Nu, Google Maps'as tai rodo, kad čia nais Kauno diena. Make a way, send a bill, they send a pay. Keep it real, keep the record. Jo, tai aš jums atsiūsiu į paštą, turiu tokių atrinkęs jau gražesnių. Tada, kad žinočiau, kokios ten vietos. Ai, įvardinti vietas? Jo, man... Aprašyt kažkiek. Tai tikrai, kad bent jau aš žinočiau. Tai čia bus ir bebė, ir laikraštė, ar kaip? Tai bus ir bebė, ir laikraštė, tai jau galima ir laikų vietą. Mhm. Tai gerai, aš tam turiu tokių perliukų. Laikų vietą. Jo. Atėjau. Nu. Ir už ką? Viso. Viso? Viso. Iki. Keep it real, no time to fake. Authentic in my own lane. I am me till I'm in the grave. Trent said I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop, I won't stop. I won't stop, no, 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 no. I won't stop. Žinot tą jausmą, kai kažką pasakui draugui, įdėmiai pasakui, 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 o jis po to paklausė, ką? Ir tu vėl turi viską tą patį papasakot. Tai va, dabar principe pastarasis kelias dienas aš būtent taip jaučiuosi, nes visi žurnalistai kaip ir vienu ir to paties klausinėja, ir tu turi visiems tą patį papasakoti. Na, bet vis tiek taip nesigauna idealiai, tai vieniems papasakui daugiau, kitiems mažiau. Nes kartais prisimini istorijas, kai kur pamiršti istorijas, tai turėtų realiai dabar Kauno diena išleis, nežinau, kada tą straipsnį. Tai manau, tie visi straipsniai kažkiek truputį vis tiek skiriasi. Pakėliau droną centre, tai 32 GB microSD kortelė gali nufilmuoti 11 minučių 4K video. Eina savo. O jeigu HD, tai tik tai tada 31 ar 28 minutės. Nu, kad žodžiu ženkliai bus ten per 3 kartus ketur. Na, bet 4K timelapsus daryti ir su dronu skraidyti dar sau leidžiu, bet tai va. Pastoviu filmuot su šitą kamerytę 4K, nu, blembačkiu. Žiauriai daug atminties reikia. Vėlė kiek. Čia žmonės rengiasi. Grėsmiai žingsnis matai, žiūrėk, ką darom. Lūkiai palei bortą. Šaro atvarėm prie Kauno senosios ledo arenos. Tai senojoj vyksta jau tik profesionalom varžybos. O čia pastatytas dar kitas pastatas, kur turėtų būti jau mirtingiesim mums kaip su Šarūnu. Bet pasirodo, šiandien sensų nėra. Fuck. Nu, sveikas. Taip, šunie. Žodžiu, nuėjom, tai sako, tai čia reikia registracija būtina į šitą pamoką. Tai jeigu tipo visi nesusirinks, kurie yra užsiregistravę, nes kaip suprantu, visi užsiregistravę pilna, žinai, arenai, tai tada tipo įleis. Karočia, debilizmas, Kaune nebėra kur pačiuošti. Jo, nėra kur pačiuos, turiu užsiregistruoti. Jau.
Tai vienintelė tik... Nagašės areną, blėt, nugriauti reikia. Tai dabar einam, turėtų būti netoli įstaiga, kur išeitų man bent pačiūžas pasigalasti. Gerą dieną. Ar pagalastumėt? Turiu čia bojeriukus. Nu jau jie... Jau, jie senai matė. Gal net nematė? Matė. Cigaro? Ai, tai tu net laisvai negali čia žinėti, ne? Vykdai instrukcijas, ką tau paliepė. Jo, nes tipo tik pradedantiesiems ir su kvalifikuotais instruktoriais moko, žodžiu, ten balanso ar pradmenų čiažimo. Ne, tai žodžiu, ten ledo nepapjausi. Atvažiavom į Raudonvarį, bet čia uždaryta. Kodėl, bet ledas tai yra, normaliai. Kodėl uždaryta? Ne pačiažinėsim šiandien, be šansų. Kaune nėra kur pačiažinėti, Raudonvarį irgi nėra kur pačiažinėti. Niekur nėra vietos. Kauno ledo arena bus pastatyta tik už 2 metų, atrodo. Bet bus 2 arenos, bus 2 aukštai, bet, nu, už 2 metų tik tais. Nu žodžiu, nėra kur pačiažinėt kūnė, tas nevina, bet turiu gerą žinę, kad šiandien parašymą LRT ir jie mane pasikvietė į Labas rytas laidą, tai penktadienį, eteris 6:50, tai beveik 7:00 ryto, būsiu tiesioginėme eteryje, tai jo, bus įdomu, dar viena patirtis. Dar pasistengsiu, nors jau kartą buvau po Nemuno kelionės gyvo meterį. Na ir žinoma, turbūt bus vėl tas pats klausimas, kur keliausiu, kur sekanti kelionė. Na tai jau kaip žinot, kas nežinot, aš jau minėjau, bet vis tiek jūs ne visi sekat vlogus mano, ne visi sekat informaciją, tai planuoju keliauti Misūrio upę, Šiaurės Amerikoje. Tai dabar po naujų metų vėl kipsiu į darbus. Nu, ne į darbus, į ieškojimą remėjų. Jo, tai čia bus, manau, pats didžiausias man kokas iššūkis. Iki pavasario užsitikrinti remėjus ir tada jau derintis kelionės niuansus. Tai dabar va šventės pasibaigė ir prasidės įdomioji pusmečio dalis. Na, bet manau, turėtų sektis gal truputį lengviau, nes vis tiek jau su šitą kelionę užkilo mano socialiniai tinklai. Tai jau turiu šiokius tokius skaičius peržiūrose ir panašiai, tai gal tikiuosi įmonės į tai atsižvelgs. Nebus ta tendencija, kad jie norės televizijos ir ten reklamos televizijoje, kas man atrodo labai, labai stipriai krenta apskritai televizijoje šiuo metu. Ir va, kaip matot patys Delfi, ten panašiai visi kiti dalykai persimeta į YouTube'o. Tai tie, kurie protingesnė dar YouTube eina, bet jo, tai principė bus vėl ta pati dainelė, kaip ir prieš šitą kelionę buvo. Buvo gan sudėtinga, reikėjo daug praskambinti, daug laiškų prarašyti ir panašiai. Na, manau, gal ir dabar bus tas pats, kad reikės labai daug su kam kontaktuoti, bet tiesiog gal bus paprasčiau ir daugiau gausiu atsakymų atgal, o ne tiesiog scene. Tai jo, penktadienį nepamirškite įsijungti LRT. Labas rytas, 6:50.
pasistengsiu atrodyti neužtinės. O jo, vlogo moto nėra kur čiuožinėti Kaune. Ta prasme, jūs prikolinat užsiregistruoti čiuožimą. Tokios naujienos ir to naujieji metai. Tai pala, šitą vloginsiu rytoj. Ai, nu tai jo. Okei, tai turbūt taip, to naujieji. Šitas vlogas bus rytoj. Tai jo, su naujaisiais metais. Uhu! Gerai jums 2020. Pildykit svajonės, gyvendykit svajonės ir gyvenkit šią dieną. Nors ne visi mėgsta gyventi šią dieną, aš mėgstu gyventi šią dieną. Tai, nu čia kaip ką. Žodžiu, nepasiduokit. Peace!